Tęsėme laidą Nauja diena. Air France buvo priversta atšaukti skrydį į Maskvą, negavusi leidimo įskristi į Rusijos teritoriją. Apie tai ir apie šio įvykio susietumą su Baltarusijos įvykiais kalbame su Vilniaus politikos analizės instituto vyriausiojo analitiku Mariumi Laurinavičiumi. Pone Laurinavičiau, gerą dieną. Sveiki. Šis Rusijos gestas Air France atžvilgiu, ką jis reiškia jūsų akimis? Tai čia tos pačios spec operacijos, kuri pasibaigė teroro akto užgrobiant trainer lėktuvą Baltarusijoje dalis. Čia šiandien mes jau turbūt visiškai aiškiai galim konstatuoti, kad tas teroro aktas buvo suplanuotas Maskvoje, ne Minske. Aišku, tai visiškai nereiškia, kad čia Minsko atsakomybės kažkokios nėra, ar jinai mažesnė. Bet kalbant apie organizatorius, tai jisai buvo suplanuotas Maskvoje ir būtent tai, kas šiandien pranešta, kad būtent tas laiškas, kuriuo remiasi Baltarusijos pusė, neva Hamas, atsiustas 27 minutės vėliau, negu jie pranešė patys lėktuvai apie tą bombą, tai tik tai dar kartą įrodo, kad tai yra ne jų planuota, tai yra ne Minske planuota, o planuota Maskvoje. Ir tai, kas vyksta, kas įvyko su būtent Air France lėktuvu, tai yra tos pačios operacijos dalis, arba net apskritai kalbant tų pačių procesų, kurie prasidėjo, na, mažų mažiausiai nuo to, kai Bidenas pavadino Putiną žudiku dalis. Ir, na, dabar Rusija tiesiog taip kol kas švelniai, bet iš esmės bando pademonstruoti, kad jeigu vakarai imsis kažkokių griežtų priemonių, na, Rusija gali atsakyti. Tai yra, šiuo metu kalbama apie oro erdvės uždarymą. Tai čia yra toks švelnus šantažas, šiuo metu dar visiškai švelnus, kad Rusija gali uždaryti vakarams savo oro erdvę. Tai tiesiog toks, na, tipiškas Rusijos mafijos režimo šantažas. Ką reikštų tas Rusijos oro erdvės, tarkime, visiškas uždarimas ir kiek tai nepatogumų sukeltų likusiam pasauliui? Na, iš tiesų būtų sunku įsivaizduoti pasekmės tokio reikalo, nes mes, nu, pasižiūrėkime į žemėlapį, kokią pasaulio dalį užima Rusija ir kiek yra, na, įvairiausių maršrutų ir visko einančių per Rusiją. Tai čia aš kalbu ne tik tai apie tai, kad Rusija staiga neįsileistų kažkokių tai lėktuvų ar dar kažką, tai yra tranzitas. Yra iš tiesų tai būtų didelis įvykis, turintis pasekmių visiems. Bet Rusija specialiai būtent tai ir eskaluoja. Šiuo metu visa Rusijos strategija yra paremta tuo, kad jie eskaluoja, na, remiantis šaltojo karo analogiją, jie eskaluoja artėjimą prie vadinamosios Karibų krizės arba Kubos raketų krizės 67-ame dešimtmetyje, tai yra tas aukščiausias įtampos taškas šaltojo karo metu. Plačiau aš apie tai esu tikrai plačiai aiškinęs savo YouTube kanale, tai tikrai čia negalėčiau per kelias minutės to paaiškinti, bet tai yra būtent ta strategija, kad jie siekia maksimalios įtampos ir siekdami tos maksimalios įtampos jie tikisi laimėti karą ir taip jie formuluoja, būtent patys tai formuluoja, jie tikisi laimėti karą be karo. Ar yra riba, kalbant apie šitą įtampą, kuomet tai jau taptų nenaudinga, žalinga pačiai Rusijai? Rusija, jų sąmonėje yra įsitvirtinusi viena mintis, kad vakarai nepajėgus atlaikyti va tos Karibų krizės, jie tiesiog, na, ten galima remtis kurio vieno ar kito Rusijos veikėjo žodžiais, kad, na, jie nepasirengia mirti ten už kažką, o mes pasirengia mirti. Ir jeigu tai bus klausimas, artėjimas prie tos, na, jeigu visai tai šaltojo karo terminais prie branduolinės katastrofos, tai kuo arčiau mes prie jos priartėsim, tuo didesnė tikimybė, kad vakarai atsitrauks. Tai jiems, jie iš tiesų yra pasirengę eiti dar toliau,
Ir daug kas tikrai priklausys nuo to, kaip jiems pavyks susitikimas, tas aukščiausio lygio susitikimas su Bidenu. Jisai gali baigtis ir įtampos mažėjimu, iš tiesų gali baigtis, bet jis gali baigtis ir įtampos dar didesnių didėjimų, kaip tai buvo po Chruščiovo ir Kennedy susitikimo Vienoje 62 perots metais. Tai po to buvo Berlyno krizė, vadinamoji Berlyno krizė, kai sovietų tankai pajudėjo link amerikiečių tankų ir prie to sienos perėjimo punkto Berlyne. Ir tuo metu tai beveik visą parą buvo tokia, na, praktiškai karo situacija. Tas šūvis nebuvo paleistas, bet tai buvo karo situacija. Kokiu atveju galėtų tas susitikimas baigtis įtampos mažėjimu? Jeigu Rusija nuspręs, kad šiam momentui jie pasiekė savo tikslus, tai yra įrodė Bidenui, kad ta jų manimų konfrontacinė politika, tai yra, na, vėlgi, ko buvo visą laiką baiminamasi, kad Bidenas laikysis griežtos politikos ir būtent aš neveltui paminėjau tą pavadinimą Putino žudiku. Jiems tai buvo signalas ir čia vėlgi ne aš sugalvojau, jų sekretorius gynybos, tai yra saugumo tarybos sekretorius Patruševas, vienas įtakingiausių saugumiečių, tai labai aiškiai įvardino, kad tai ir yra jų manimų šaltojo karo pradžia. Ir tai jie vat, būtent taip tai vertina ir tą reikia turėti galvoti. Kiek vakarai tam pasirengė? Na, šiuo metu dėja tenka konstatuot, kad nėra pasirengę ir svarbiausia, nėra pasirengę morališkai. Tai yra, mes dar nedrįstam pripažinti, kad situacija yra analogiška mažų mažiausiai šaltojo karo situacijai. Mes ieškom kažkokių bendradarbiavimo ar ten sugyvenimo ar kaip mes be pavadintume galimybių tuo metu, kai prieš mus atvirai kariaujam. Kai yra rengiami atviri teroro aktai, kaip su šituo lėktuvu. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį laidoje Nauja diena. Šiandien jau tiek ir kita Nauja diena, žinoma, kaip visuomet atkeliauja jau rytoj 13 valandą ir atkeliaus kiekvieną šiokiadienį ir kitą savaitę. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.